Kai jūs buvote premjeru, Lietuvai nepavyko įsivesti euro 2007 metais. Priežastis per didelį infliaciją. Sutinkat, kad tai buvo, tuo metu buvo iš tiesų padaryta klaida, dėl to jaučiamos pasekmės ir kad tai jūsų kaip tuometinio vyriausybės vadovo fiasko? Na, matot, istorinis netikslumas, nežinau, kas taip visą laiką sako, tai euros nebuvo įvestas dar Brazausko vyriausybės laikais, aš jau, kai tapau premjeru, jau šitas sprendimas buvo priimtas dėl tų priežasčių, apie kurias jūs sako, taip kad komentuot, aš buvau vyriausybės narys tuo metu, bet krašto apsaugos ministras ir aišku, šitose srityse aišku mažai dalyvau. Bet kad buvo per didelį infliaciją, tai reikia pasakyti, kad čia buvo gana formalus sprendimas Europos Sąjungos tuo metu, nes po to, pavyzdžiui, Slovakija buvo priimta su dar didesnė infliacija. Tai yra politiniai dažniausiai sprendimai. Tuo metu labai atsargiai buvo galvojama apie Baltijos valstybės, kad jas prijungti prie eurozonos. Čia daugiau politinės priežastys negu tos formaliosios kaip infliacija. Žiūrovas klausė, vėlgi kalbėdamas apie Europos Sąjungos tam tikrus dalykus, kurie galbūt kelia nepasitenkinimą žmonių, tai tas pats euras ir, kaip sakoma, išaugusios kainos dėl euro, tai klausimas yra toksai, ar euras susitvarko su iššūkiais eurozonoje? Na, euras kol kas susitvarko su iššūkiais, jau vien todėl, kad euras yra stipri pasaulinė valiuta. Aišku, jo įvedimas turėjo tam tikrų pasiekmių įvairiom šalim, priklausomai nuo to, kaip jos prisijungė. Bet aš labai sunkiai įsivaizduoju, kad mes nedidelė valstybė, na, Lenkai be euro yra kai kurios kitos kaip Švedija, bet mažom valstybėm vis tik tai palankiau įvertinus visus pliusus minus, kainų augimą. Galbūt vis tiek kainų augimas vyktų, nes infliacija yra ir bus. Jinai vyksta iš dalies dėl to, kad auga ir atlyginimai. Vis tik tai daugiau euro įvedimas mums yra sėkmingas ir jis daug ko žmonės nemato. Jeigu dėl euro mes gauname daugiau investicijų, mes esam patrauklesni investuotojams. Taip kad sudėjus visus pliusus ir minus, manau, kad euro įvedimas vis tik buvo reikalingas. Be to tai buvo visų politinių partijų sprendimas ir tai yra mūsų įsipareigojimas stojant į Europos Sąjungą.